sveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš Kauno Žalgirio arenos. Rungtynėse, kurias mums pristato Samsung, čia susitinka dvi Lietuvos krepšinio lygos komandos. Naudingiausių Neptūno žaidėjai. Labai gražus žodžių žaismas. Ir iš ties, Tadas Pažėra vienas iš maloniausių šio sezono atradimų. O čia pirmieji Kauno Žalgirio sunkiojo krašto. Oi, kaip grybauja gynyboje Lovernas, kažkas nubėgo. Pataikyti antrojo tolimo metimo Mariui Grigoniui, o čia Martynas Mažika per visą aikštę Benui Griciūnui. Kaip išsaugo kamuolį Griciūnas. Kas čia buvo per ataką akyse? Puiki jam šio susitikimo pradžia. Čia ir Žalgirio atsakas. Rokas Jokubaitis ir čia. Gražiai suvaikšto kamuolys ir visai nebloga galimybė buvo sukurta Sidaravičiui. O čia taiklus tolimas Stankevičiaus šūvis ir skirtumas mažiai. Pozicinės atakos. Epsimas dar kartą sudorojo Mariką Blaževičių. Visi tikėjosi įtikinamos Kauno Žalgirio pergalės. Čia dar viena Klaipėdos Neptūno klaida, gražinant kamuolį iš užribio. Taip, nedovanotinas klaidas. O Marius Grigonis tokias dovadėlės susirenka. Ir tuo pačiu ir Pauliaus Jankūno gynybos nuopelnas. Puikiai perskaitė tai, ką buvo pasiruošęs daryti Šiliutiškis. Bloga. Taip, čia ta... Oi, oi, oi. Prūsto kamuolys mažiai, kaip paprastoje situacijoje. Ir žaibiškai gali geriau būsų. Labai prastas rungtynės Martynų mažiai. Kaip jiems sekasi, kaip komandai sekasi. Galbūt kas su šypsena rungtyniauja. Mėgaujasi žaidimo, kokslūko metimas ir skiriusi Neptūno sudėtis. Per Galdiką žaidžiama, maitinamas jis kamuoliais, jisai neblogas perdavimas ir aukštai kyla matosi. Pakankamai įtemptos rungtynės ir jeigu įvykė aikštėje kardinaliai nepasikeis, ties tais žodžiais Stivas Vasturijas mėgė tritas. Ar tik krepšio gerai atakuoja abiem rankomis Griciūnas? Ir Lekavičius vėl jam leidžia klaipėdiečiai. Siautikį. Geriau gynyba. O čia Vasturijos gražus perdavimas ir Karolis Lukašiūnas. Žalgiris vis labiau tolsta šioje dvikovoje. Nojus Mineikis štaigliai šauna iš toli. Ir jau mažiau negu 4 minutės grynojo žaidimo laiko iki ketvirtojo ketvirčio pabaigos. Marius Grigonis 70. Atrodo, dar trečiojo kelinuko antroje pusėje buvo priartėjęs Neptūnas iki 5 norų. Kas ten iki žaidėjas? Ir Blaževičius. Kastrus krepšininkas. Kur vakar girdžiu tokį žodį. Na va, žiūrėjau. Taip, 81-59 pamatėme visiškai skirtingas dvi žaidimo dalis.